Sveiki visi. Šiandien aš esu pas savo senelę namie. Ir šiandien lyja lietus. Gaila. Tai kai nustos lyt lietus, tai mes eisim į mišką, į žiežulio tako. Žiežulio tako eisim. Tai susitiksim tuoj. Na va, mes jau išėjom. Ir va, eisim tuo mišku, kur filmavau aš. Patiko šis video, spauskite like, nepamirškite subscribe'inti ir dar parašykite komentaruose, prašau, aš jau greit važiuosiu prie jūros ir aišku pasiimsiu juos kartu. Ir aš nežinau, kokius daiktus dėtis, nu bent kai kuriuos žinau, bet jūs man dar pasiūlykit, ką man dėtis. Ir nu tai, jeigu jums patiko šis video, spauskite like ir jeigu surinksiu 15 laikų, tada aš padarysiu antrą dalį su žiežuliu ir mes čia eisim ir visus treniruoklius aprodysim ir iki galo nueisim netgi prie ežero. Visiems iki!